Sveiki, čia Vardenis. Ir Pavardenis. Ir mes žaidžiame BMG. Ir šį kartą mes nusprendėme susitikti dykumoj su mūsų manimu mašinomis, kurios yra labai gerai skirtos, lenktyniauti, važiuoti bekelę ir būti įprastomis žmonių mašinom. Tai aš manau, aš pasirinkau gerą mašiną ir štai ji. Uo. Jo, biškai per toli. Štai mano mašina išrašiau ir tai yra Audi. O gerai, jis nieko nežinia, gerai. Audi RS2, žodžiu, 4 varmėjai, juodi ratai. Velnias, vėlis pradėjo šnekėti. Pavadinimo galima sakyti, bet visą kitą ne. Jo, štai mano mašina išgal... Kas čia perdažė? Ei, mechanikijonai, perdažiai! O, nei! Aš vis laikšę sušiką, nes aš kaip atsimenu mašiną internetu, užsisakiau ir buvo ratlankiai pilki. Kad... Galas geriau atrodo. Rodo, kad čia kažkas spyrė į galą ir apdažė, ką žinau. Tai jau liepatys pasako, pasiteisinė, tegu mechanikas. Nu, rei, pažiūrėkim, ką tu atsivežiai. Nu, ir ką tu atsivežiai? Tai čia mano mašina. Pramažiau į. Koks nelygus kelias. Tai va čia mano mašina, čia Nissan Skyline, niekam daugiau neįdomu niekas. Kuri buvo? Glitėlis jūte. Žiūrėk, kai varai. Jo, varau kai reikalas. Gerai, jau nustosiu. Ups. Va, va, va. Na gerai, keliaukime prie pirmos ryties, kuri bus pasiekti kuo didesnį greitį. Nuo kur... Tu gal rankinį stabdį jungs, sakau. Gerai. Nuo kur iki kur važiuosime? Nuo bet kur iki bet kur. Gerai. Nu, nuo čia iki bet kur. Nuo čia, aš galvoju, nuo čia iki štai kažkurio iš šitų vat bokštelio. A, Jėzus, ne samė. Bet galim pažiūrėti dar ir kuri greičiau pasieks nulis, nuo 0 iki 100. Gerai. Gerai, taigi pradėkime. Gerai, tai dabar pirma užduotis. Ups. Jungu, ai, čia su automatu. Tai. Vienas, du, trys. Greičia rodo. Rodo ten. Jau buvo virš 100 seniai, nelygi vieta. Žinau. Taigi jungiam oro spidometrą ir jūs jį galite matyti apačioj. Paraliks palyti. Tai. Čia. Aha, air speed. Jo. Nes taip tiksliau, nes aratai prasisko ir visiškai netiksliai. Tai 3, 2, 1. Ir jau. 5.30. Gerai, keliaujam prie tavo mašinas. Nu gerai. Gerai, tai aš važiuoju su mašina. 3, 2, 1. Pradėjau. Sakyk, kada bus 100. Jau. What the... Ne tai jungi. Jezus. Ai, iš tavo, nesigavo. Jo. Gerai. 1, 2, 3. Viščiau nesusikalo. Jo. Kada? Jau. O, tavo greitesnė. 4,809. Nu, tai ko nori šį mėnesį automobilis? Prabangus draugai. Mes pasiūsim lentelę, kurioje taškus surašysim, nes galbūt bus daug užduočių. Gali. Saulutės. Ne, bus kokios 3. Patlėšti savo saulėm. Kai matot, air speedas kitoje vietoje dabar? Dabar jis yra čia. Taip. Kai mes važiuosim, jis žiūrėkite į šitą, jeigu norite matyti greitį. Jo, mes paskui esame kažkaip vėl peržiūrėti video, nes praeitą kartą aš turėjau laimėt. Kas čia yra šitas? Paaiškinu. Nežinau. Pats nežinau, neklaus manęs. Gerai, turėsim pasiekti maksimalų greitį. Taigi, važiuoju tiesiog jau. Važiuoju greitį. Žiūrėk, ar speed aš nežiūriu. Nemelo geriau. Dar dešiniai rodo ne air speed, tiesiog šiaip. O, 20, ne air speed. Jėzus. Speedui reikia kažkokio čia, nes čia kratusi mašina. Gerai, kad mano aukštesnė biškė. Kiek spaudžio? 205. Nematome sieną tarp tikrovės. Jo. Ir kažkokia didelė. Gerai, tai tavo 305, neblogai.
Jo, nesitikėjau. Galėjau pasiekti žymiai daugiau, nes pradėjo dėti. Restart. Nu, ir antrą šansą dar. Tu? Taip. Na, gerai. Pabandysiu kitą vietą. Pa, kur aš važiavau pirmą kartą? Pro dešinę? Jo. Ar pro kairę? Kairę varėjau. Gerai, važiuosim dešinę. Ne, žinau. Ten mūsų mašinas, atsimu, pro mūsų mašinas važiavau, tai aš ne. Bet ten visi pasieksit tos kalnus, tai nėra skirta. Kažką sulaužiu. Kas man tai padės pasiekti desnį greitį. Jėzus, čia koks plėlis, plėlis blogas. Plėlis? Na, žinau, būtent. Neįmanoma čia. Na, tai ko, aš tau siūlau tą pasilikti, nes esu labai geras greitis šitą buvo. Na, čia geras geras. Kol galiu, reikia suktis. Atgal! Per pus beveik sumažėjo greitis. Ups. Rimtėsiai. Ar gal dar pasieksiu didesnį? Aš nenoriu rizikuoti. Bet aš gausiu papildomą balą už tai, kad mano mašina labiau tinka paprastiem žmonėm. Pradėjo didelį greitis. Nebepadidės daug. Tai tavo geras 305, dar gaunu tašką už geresnę mašiną paprastiem žmonėm. Nes čia pagrindė buvo tai. Kas? Dar nedaug man nulį, aš dar nevažiavau. Ne, čia už tą. Už tai, kad man labiau tinka paprastiem žmonėm. Ir paprastas automobilis ir spaudžiu 305. Normaliai. Čia nelogiška atrodo. Čia 1000 arklių galių varašo. Ja, ir dabar naudoja 108. Ne, dabar gali naudot, gerai. Tai padėsim užrašus ir tu varai. Taigi dabar aš važiuoju aš. Ir vėl žiūrėkite į air speedometerą ir jis įveiks mano 305. Turėčiau. Jis jau 200 beveik. Jėzus, tavo nesveika mašina. Serganti. Ne ta prasme. Aš suprantu. O labai neša į kairę dabar. O velnis. Nieko, turi du bandymus. Jo. Gerai, nedą kelią pasirinkau. Ir meldžiuosi, kad to mašiną susitotų, nes man yra labai... Neturėtų būti labai greita palyginus. Greičiau. 27. 28. Ne, neišėjai. 29. Na, dabar jau lau. 300 lygiai buvo. Gerai, aš tada turiu antrą vadimą. Pažiūrėk, kaip tieškiasi. Aš važiuoju į kairę, ne? Jo. Jo, tada varysiu dešinę. Jo, dešiniai. Dešiniai geresnį kerus? Jo, tik aš varu tą kairę, ten beliam kaip susidaužiau ten. Gerai, varyk. Raudona, matau raudona. O tavo mašina. Tai čia apsisukai. Aš nežinau, kaip aš čia atsiradau. Ai jo, aš sukau posūkį visur, va ten apvažiavau šitą kalną. Wow. Sargi, žiūrėk, geresnė kelia. Jo. Gerai, nu, čia šitie blogas kelias. Tai žiūrėk, kiek speedometrų būna. Gerai. Dokiam, 2.30. Ai, tu savo. Na, tai man rodo laimėjai. Gerai, čia tikrai, na, pagalvok, nelogiškai. Kaip mano Nissan Skylines galėjo pralaimėti jo Audi senai? Nes tu šokinėjai per kalniukus. Iš to greičio. Na, pasai 300 tik prieš kalvą, tai... Nu, bet 300 neblogai. Gerai. Nulį, ja, to aš vieną. Ir dabar offroadinimas. Taigi atvarėm trasą, kurią duosim ir aš dar su pelytę parodysiu, kur važiuosim. Taigi, pradėsim nuo čia. Da važiuosim čia tarp šitų dviejų. Da nusuksim čia į kairę. Ir da prieš juos nusuksim čia. Da čia važiuosim, užkilsim, kelsim, peržiūrėsim tiltą ir finišas. Arba galim važiuoti čia ir gausim papildomą tašką. O tai manau, kaip nuvažiuodavo nuo čia iki ten? Čia tiek tuolų, kad neįmanu atsiektro. Nebent per... Ta, bet tu... Taip, skaičiuosis laikas tik iki šito finišo pirmo. Gerai. O antras, su tom pačiam sudaužytom mašinom, jeigu išgyvensim, padės papildomą tašką, paskui nuspręsim, kuri mažiau apdaužyta buvo. Gerai. Gale. Gerai. O, jeigu nefinišuojam? Tai du bandymus turim. Jeigu turėjom, ne vienas nefinišuojam, bet kuriuo atveju. Ne vienas nefinišuojam, ta, kuris daugiau nu įveikė. Gerai, pradėkime.